Tai laba diena, mėly kolegos. Ačiū, kad atvykote į spaudos konferenciją. Deinstitucionalizavimo patirtis ir iššūkiai. Norėtume jūs pristatyti šios spaudos konferencijos dalyvius. Tai socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis, Seimo socialinio reikalų ir darbo komiteto pirmininkė Rimantė Šalaševičiūtė, sveikatos apsaugos viceministras Algirdas Šešelgis, Kaišiadorių rajono savivaldybės meras Vytenis Tomkus, vaikų ir paauglių socialinio centro direktorė Jurgita Pukienė ir Lietuvos sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Viltis vadovė Dana Migaliova. Žodį norėtume perduoti šios konferencijos organizatoriai, Seimo socialinio reikalų ir darbo komiteto pirmininkei Rimantė Šalaševičiūtė. Ačiū. Ačiū. Labas rytas visiems. Turbūt pirmiausia tikslinga būtų paaiškinti, kodėl mes šiandien rengiam šią konferenciją. Ir sukviesta tikrai labai daug suinteresuotų žmonių. Toje pertvarkoje, kuri yra vykdoma tiek vaikų dalyje, mes atskyrėme ir pranešimus, kai dėliojame tiek dalyje suaugusių, kurie turi negalę, proto negalę pagrindę, kas vyksta, kaip vyksta ir ko trūksta. Dar gruodžio mėnesį mes gavome skundą ir iš tikrųjų iš Vilkaviškio rajono bendruomenės, kurį pasirašė 1800 beveik žmonių. Diskutavome komitete su biuru, kaip ir ką reikėtų daryti, kad spręsti keliamas problemas. Lapkričio mėnesį dar mes išklausėme vaiko teisų apsaugos kontrolierės tyrimo išvadas, kaip vyksta pertvarka, būtent pertvarkant vaikų globos namų, kūdikių globos namų. Ir turbūt pirmas pastebėjimas buvo toks, kad tie, kurie dalyvauja šitame darbe, nelabai žino, kokia yra situacija, nelabai žino, kokiais etapais turi vykti pertvarka, priima, na, čia aš ir pasakysiu skaičius, kiek yra tų pilotinių vadinamųjų projektų, kur jau vyksta pertvarka, tačiau visos įstaigos mano, kad ir jos globos įstaigos jau turi paklusti ir vykdyti pertvarką pilna apimtimi. Ir buvo apsispręsta su socialinės apsaugos ir darbo ministru Linu Kukuraičiu, kad teisingas kelias būtų visus dalyvaujančius pertvarkos procese sukviesti į konferenciją, kad būtų pateikta pilna informacija ir konferencijos metu darbotvarkėje mes išskyrėme po valandą ir aš manau, ko gero, gal ilgiau truks diskusijom, kad galėtų visi išsakyti, su kokiamis problemomis susiduria. Na, turbūt pirmiausia, kokią mes turime situaciją reikia pristatyti. Šiuo metu Lietuvoje veikia 52 socialinės globos namai suaugusiems asmenims su negale, kuriuose gyvena 6,9 tūkstančio asmenų. Palyginimui 2011 metais, prieš pradedant pertvarką, kadangi pradžia buvo 12 metai, o teisinis reglamentavimas ir sudėliojimas jau buvo 2014, pradėta vasario mėnesį, tai 11 metais šalyje veikė 36 stacionarios socialinės globos įstaigos neįgaliems suaugusim asmenim, iš jų 26 buvo valstybinėse. Jose gyveno 6,1 tūkstančio asmenų. Tai reiškia, kad šiai dienai mes turime faktiškai 800 neįgalių, suaugusių neįgalių daugiau negu buvo 2011 metais. Iš 52 socialinės globos namų suaugusiems asmenų su negale, 27 steigėjas yra socialinės apsaugos ir darbo ministerija, 6,2 tūkstančio asmenų gyvena šiuose namuose, o 25 steigėjas yra savivaldybės, nevyriausybinės organizacijos ir privatus asmenys, juose gyvena 700 asmenų.
Iš jų įstaigų šiuo metu pertvarkoje dalyvauja 7 socialinės globos namų saugusiems asmenims su negale, kurių steigėjas yra socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Kalbant apie vaikus, 2017 metų pabaigoje savivaldybės socialinės rizikos šeimų auginančių vaikus apskaitoje buvo 9786 socialinės rizikos šeimos, palyginimui 2015 metais buvo 9757 ir atitinkamai vaikų augo 17-ais 18415, 15-ais buvo 19043. 2017 metų pradžioje, kaip ir 2015 metais, šalyje veikė 93 vaikų globos namai. 17 metais juose gyveno 2865 vaikai, lyginant su 15-ais buvo vaikų per 3200. Į biologinę šeimas, kadangi tikslas pertvarkos pirmiausia yra be abejo gražinti vaikus į biologinę šeimas, tai 17 metais į biologinę šeimas iš socialinės rizikos šeimų vaikų apgyvendintų globos įstaigose buvo gražinta 1379 globojami vaikai, tuo tarpu 15 metais 1025. Bendras veikiančių globos įstaigų skaičius, kaip minėjau, 93, pertvarkamų 2015 metų gegužės 15 dienos ministro įsakymų atrinktų buvo 16 vaikų globos įstaigų ir taipogi 3 socialinės globos įstaigos, kuriuose gyvena vaikai ir suaugė, tai Vilijampolė, Pabradės socialinės globos namai ir Venta. Tai viso pertvarkumų įstaigų, kuriuose globojami vaikai, tokia statistika būtų. 8 įstaigos yra pavaldžios ministerijai, 1 yra sveikatos apsaugos ministerijai, savivaldybėm pavaldžių yra 10 įstaigų. Bendras vaikų globojimų vaikų globos įstaigose skaičius yra 2865, pertvarkai atrinktose vaikų globos įstaigose gyveno 869 vaikai. Pertvarka yra vykdoma, kaip žinia, 2 etapais, kaip minėjau, nuo 14 metų pradžia buvo. Pertvarkai iš viso yra numatyta skirti 77,4 milijonus eurų. Iš jų 32,7 milijonai iš Europos regioninės plėtros fondo lėšų, 31,4 milijono iš Europos socialinio fondo lėšų, 13,3 milijono iš eurų iš valstybės biudžeto lėšų. Pirmasis etapas pagal 14 metais patvirtintą pertvarkos planą turėjo vykti nuo 14 metų iki 1 sausio 18 metų. Tačiau šiai dienai etapas jau pirmasis yra pratestas 18 metais, kadangi išgirsite, buvo susidurta su daugybė problemų. Tikslas pirmojo etapo – pertvarkai reikalingų sąlygų sukūrimas ir paslaugų teikimas, didinant esamų prieinamumą. Antras etapas turėjo vykti nuo 17 iki 20 metų. Dabar jau aiškiai yra žinoma, kad pertvarka vyks nuo 18 iki 23 metų. Antrame etape tikslai yra paslaugų infrastruktūros plėtra regionuose ir naujų formų paslaugų teikimas tikslinėms grupėms. Na, iš to turbūt, kadangi mano laikas jau ribotai žiūriu, aš manau, kiti pristatys problemas ir aš tiesiog galbūt nesidalinsiu tomis
išvadomis, kurias mes padarėme. Už vakar buvę socialinių reikalų ir darbo komiteto nariai išvažiuojamam posėdyje Kaišiadorių Strėvininkų globos namuose ir Macikų Šilutės rajone. Tačiau bendros problemos iškilusios pertvarkos procese yra šios. Vykdant pertvarką nepakanka globojimus vaikus ar neįgalius asmenis apgyvendinti kitur, yra svarbu užtikrinti, kad būtų plėtojama pagalbos paramos sistema, kad jiems būtų organizuojamos ir teikiamos reikiamos paslaugos. Prieš imantis konkrečių pertvarkų žingsnių reikia atlikti daugybę parengiamųjų darbų, kurie užtikrintų, kad vaikai ir neįgalių asmenų gyvenimo kokybė pagerės. Regionėse trūksta visuomeninių organizacijų ir specialistų, psichologų, vaikų, psichiatrų, galinčių teikti kompleksinės paslaugas bendruomenėje vaikų ir šeimai, globėjams, įvaikintojams. Siekiant, kad kuo daugiau vaikų būtų globojami šeimos aplinkoje, pažymėtinas yra globėjų trūkumas, svarbu daugiau dėmesio skirti įtėvių ir globėjų švietimui, tinklo plėtimui ir motivacijai tapti globėjų arba įtėvių. Labai svarbus akcentas yra visuomenės pasipriešinimas, tai yra neigiamos nuostatos globojimų vaikų ir neįgalių asmenų kaiminystės atvejais. Yra svarbu šviesti visuomenę, nes dėl nežinojimo, ką aš pabrėžiau jau įžangoje, kyla daug neteisingų nuostatų ir neretai vietos bendruomenės priešinasi tam be pagristumo ir svarių argumentų. Dalis socialinės globos įstaigų darbuotojų turi neigiamas nuostatas naujovėm, paslaugų plėtrai, nepatydami platesnės perspektyvos, mano tiesiog, kad tas procesas, kuris numatytas ir turi vykti, kenks ir ypatingai suaugusiems su negale ir be abejo teks atleisti darbuotojus, tai taipogi ypatingai regionuose yra tam tikra problema. Ir labai svarbu yra visų suinteresuotų eiga, dalyvavimas, įsitraukimas, turim omeny ir kelias ministerijas, beje, 2015 metais šešių ministerijų ministrų buvo pasirašytas memorandumas, kaip turėtų ministerijos dirbti kartu, kad sklandžiai vyktų pertvarka. Tačiau komitetas mes dar nesam žiūrėję iš tikrųjų ir nebuvo žiūrima, kaip vykdoma memorandumo nuostatos. Aš manau, tai mes padarysime šiais metais, kadangi bendras ministerijų dalyvavimas, kai to nėra užtikrinama, na, aišku, sukelia tam tikrų problemų socialinės apsaugos ir darbo ministerijai vykdant pertvarkos procesą. Dvigubas finansavimas pertvarkos eigoje, tai yra, kai dar reikia finansuoti globos įstaigų veiklą, tuo pačiu reikia investuoti į naujai kuriamą sistemą ir paslaugų plėtrą. Na ir turbūt dar trumpai noriu atkreipti dėmesį į teisės aktų, į reglamentavimą. Pertvarka yra, jeigu kalbėsim, kiek yra teisės aktų parengta, tai iš tiesų pertvarkos teisinius santykius reglamentuoja 21 įstatymas. Remiamasi, aišku, yra tarptautiniais teisės aktais. Apie 40 poįstatyminių teisės aktų vyriausybės nutarimų, ministro įsakymų. Pagrindinai pertvarkos reglamentavimas, jeigu kalbant apie ministro įsakymus, yra trys įsakymai, kurie yra pagrindiniai. Tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad šiandien vėlgi išaiškėjo, kad yra problema teismam. Mes po įstatyminiais aktais esam labai aiškiai apibrėžę, kas tai yra socialinis globėjas, kas tai yra budintis globotojas. Tačiau civiliniam kodekse nuostatos tokios nėra ir teismai susidurs su problemomis priimant sprendimus dėl globėjo nustatymo ir be abejo tai liečia ir tuos globotojus, kurie šiandien globoja vaikus šeimose. Kaip mato, čia tik įžanga, aš manau, kad
kolegos sėdintys čia daugiau galės papasakoti. Ačiū, kad išklausėt. Ačiū. Žodį norėtume perduoti gerbiamam ministrui. Dėkuoju gerbiamai Rimantei, komiteto pirmininkiai, ir dėl iniciatyvos organizuoti šią konferenciją. Ir tai, kad įsigilina į problematiką ir komitetą nuveža į įstaigas, kad pamatytų, kokia yra situacija. Taip pat turi diskusiją su partneriais. Tai tikrai yra didžiulė pagalba, nes pertvarka šita yra milžiniška. Gražiname skolą iš tiesoms neįgaliųjų kartoms, vaikų kartoms, kurios ne jų, daugelis ne jų valia, ne savo norų, turi gyventi, kur gyvena. Mano galva, tai yra šalia kalėjimo yra labiausiai dehumanizuotos vietos, kur tas žmogiškumas, mano galva, yra prarandamas. Tikrai kviečiu nuvažiuoti, aplankyti, susitikti tuos žmonės. Tai yra daug dalis dar tų globos įstaigų yra tokių, sakyčiau, tobulai sovietiniu būdu sukurtos atskirties sistemos, kurios yra už gyvenviečio, turi savo didžiulę infrastruktūrą, taip pat netgi butus tarnautojams, kurie ten gyvena. Tai reiškia, nu, kad iš esmės, kad tie žmonės su negalėje nejudėtų po mūsų apylinkės, tai yra uždaryti žmonės, ir vis dar mes ten turime eilės, virš 189 žmonės dabar laukia eilėse, ir tai, ką gerbiama komiteto pirmininkė sakė, kad per keletą metų netgi skaičius išaugo gyvenančių socialinės globos įstaigose, tai rodo, kad esminio proveržio mes neturim šioje situacijoje, ir jisai yra būtinas. Kalbant apie projektą, iš tiesų projektas pradėtas 14 metais ir suprojektuotas labai sistemiškas, labai kompleksinis būdas, kaip spręsti šitą klausimą. Tai yra, buvo numatyta ir jau yra įgyvendinta poreikių, žmonių gebėjimo, poreikių situacijų tyrimai. Tai virš 1300 neįgaliųjų ir virš 600 vaikų įvertintos kiekvieno jų individualiai situacija, jų gebėjimai, galimybės. Taip pat darbuotojų irgi pasirengimas teikti kitokio tipo paslaugas, kaip kad komiteto pirmininkė minėjo, kad iš tiesų trūksta mums specialistų regionuose, ir šitie kurie, žmonės, kurie dirba tose struktūrose, jie ir turėtų būti tie pagrindiniai specialistai, kurie ir toliau teiktų bendruomenės paslaugas. Ir tai, kur jau vyksta pertvarka, tai jau yra daroma. Sukurti individualūs planai ir jau pradėtos pertvarkos kai kuriuose globos namuose. Padaryti 26 įstaigų pertvarkos planai. Jie šiuo metu yra derinami regioniniu pagrindu, tai reiškia su valdybėmis. Ir kai tik buvo suderėtos, tada prasidės sisteminiai pokyčiai. Yra išbandyta tam pirmajame etape įvairios bendruomenės paslaugos, kurių mes daugelio neturėjom. Tai yra ir palydimoji globa, bendruomeniai globos centrai, būdintis globėjai, apsaugotas būstas, laikino atokvėpio. Šiandien yra paleidžiamas pirkimas asmeninio asistento, kas yra visai kaip kompleksinė paslauga, tai yra nauja. Tiesa, mes turėjom tam tikrų apraiškų per socialinės reabilitacijos projektus per savivaldybės. Bet čia bus toks pilotinis irgi projektas 50 asmenų Kauno ir Šiaulių regionuose. Baigiamos rengti visos metodikos tam, kad tos bendruomeninės paslaugos, kurios buvo išbandytos, jos yra aprašomos šiuo metu
Nes tokia ir buvo idėja, kad pilotuojama, tada geriausia praktika aprašoma ir tada yra kaip standartas visom kitom kurtis. Tai šiuo metu yra baigiamos metodikos ir tvarkų aprašai. Ir kaip žinia, šalia projekto tiesiog vyksta pertvarkos procesas. Kaip matėt, vaikų skaičius įstaigose mažėja. Ir tai džiugina. Džiugina, kad ne tik projekto rėmuose darom pertvarką, bet ir tikrai savivaldybės rodo iniciatyvą. Pačios pertvarko savo globos namus, pačios kūrė bendruomeninius namus, pačios kūrė globėjų centrus ir skatina pertvarkai vykti. Šiuo atveju, kas yra labai svarbu suprasti, kad deinstitucionalizacija tai yra ne tik, kaip ir komiteto pirmininkė sakė, iš vienų namų į kitus, tai reiškia iš didelių įstaigų į bendruomeninius namus tarp mūsų. Didžioji pertvarkos esmė tai yra užtvenkti upę, kad nebepatektų į globos įstaigas. Ir čia mes, tai kad neįgaliųjų daugėja, tai kad turim tokias eilės į neįgaliųjų globos įstaigas, tai rodo, kad nu, neturime užtvankos, neturime bendruomeninių paslaugų pakankamai. Pagalbos šeimoms dienos centrų. Nors reikia pasakyti, kad dienos centruose neįgaliųjų viso yra virš 17 tūkstančių Lietuvoje. Tai irgi yra nu, vis augantys skaičiai ir jie turėtų aukti. Šalia to, kad įgyvendinamas projektas, ministerija daro ir deda visus ir, kaip čia pasakyti, resursus, kad ta pertvarka vyktų. Vaikų teisių, vaikų srityje tai yra vaikų teisių pertvarka ir šita deinstitucionalizacijos yra tiesiogiai susijusios. Per vaikų teisių pagrindų įstatymą ir šeimų stiprinimo įstatymą yra numatytas paslaugos šeimai ir prevencinė pagalba tam, kad vaikai nepatektų į globos įstaigas. Šeimų stiprinimo įstatymu mes esame įpareigoti šiemet parengti bazinį paslaugų šeimai paketą, kurį pradėjome rengti ir toliau rengsime su savivaldybėmis. Tai reiškia standartas paslaugų, kuris turėtų būti kiekvienoje savivaldybėje, tam, kad padėtume šeimai maksimaliai susitvarkyti su iškylančiom krizėm ir sunkumais. Tai yra tie svarbus prevenciniai darbai. Pats apvažiavau 2/3 savivaldybių, daug kalbamės ir apie pertvarką, ir apie vaikų šitą deinstitucionalizaciją ir vaikų teisių pertvarką. Ir žiūrim, ką kas kaip gali padaryti jau savo resursais, tiek savivaldybės, tiek kiek mes galim prisidėti. Tai tikrai yra labai daug dialogo su savivaldybėmis. Praėjusiu metu sutaupytos lėšos, kurias susitaupo, o ministerijoje tai būna, kad tam tikros eilutės yra neišleidžiamos, dėl to, kad prognozuojama tam tikras skaičius, kuris gaus paramą, bet gaunam tiesiog pasinaudoja mažiau ir dėl to taupusi lėšos. Tai virš milijonų yra nukreipta į tų būstų pirkimą nepriklausomai nuo projekto, tam, kad paspartintume persikelimą žmonių, kurie jau yra pasiruošę gyventi tarp mūsų. Ir Vilkaviškio atveju su tuo ir yra susijęs, kad jisai ne projekto eigoje, bet jisai yra iniciatyva iš valstybės investicinių projektų programos. Nu, pirkom būtą, tai yra namą, ir kai buvo pastebėta, kad globos įstaiga perka namą, iškart sujudo bendruomenė, kas čia bus, kokios paslaugos, tai dėl to, kad tai buvo toks ad hoc, išsitaupytų lėšų, greitai reikia čia pasinaudoti tą galimybę. Iš to ir kilo tas bendruomenės nepasitenkinimas. Ką darome? Kiekvieną kartą, kai kažkur sujuda, ar tai būtų globos įstaigoje, ar tai būtų bendruomenėje, samdom autobusą ir važiuojame ten, kur jau vyksta bendruomenės paslaugos. Ir taip pat buvo padaryta su keletoj globos įstaigų, kur darbuotojai klausė patys su išsigandusiam akim, kaip, sako, šitie žmonės gyvens tarp mūsų, kai mes patys jaučiamės nesaugus įstaigoje. Taip, pusės metų
Sutinku aš tos pačius žmonės bendruomenėse, jau gyvenančius globos namuose, bendruomeniniuose namuose, tai reiškia tarp mūsų, su visiškai kita nuotaika, su visiškai kito vertinimu, sako, iš tiesų čia yra daug geriau dirbti, čia yra tie žmonės visai kitaip jaučiasi. Ir karts nuo karto, sako, man reikia padaryti valgyti, bet ir tai ne visada, nes patys žmonės, kurie gyvena, jie pasidaro valgyti. Ir tas virsmas per pusę metų, jis yra ne tik gyventojų, kurie nebenori grįžti į tas įstaigas, nebenori jokias bendras šventes važiuoti įstaigose, bet jie nori likti savo tose namuose, kur yra perkelti. Ir lygiai tas pats virsmas ir darbuotojų, ir bendruomenė, kuri pradžioj priešinasi, bet ilgainiui jau mes turim patirti metų, dviejų, kur jau yra pokytis, bet būtent dėl to, kad nutinka patirtis, bendravimo patirtis. Iš patirties bendruomenė ilgainiui pradeda rūpintis. Ne tik, kad kažkaip priešintis, bet rūpintis. Tai tikrai tuo labai džiaugiamės. Ir lygiai taip pat su Vilkaviškiu buvo. Tikrai turėjom, sėdom į autobusą su bendruomenės atstovais ir važiavome į Kelmę, į Tauragę ir stengiamės diskutuoti, kodėl tos paslaugos reikalingos ir kiek žinau, bent jau atsisveikinant, po dienos tos nuotaikos buvo kitokios, bent jau taip man perpasakojo viceministras. Ir čia turbūt yra tas kelias, kad mes kitaip ne... Jau viskas, ar ne? Jo, čia tas kelias turbūt yra tas, mes nepadarysim pokyčio, jeigu nebus susitikimo. Jeigu mes neturim susitikimo tiek su negaliais, tiek su vaikais, pokyčio nebus. Ir dėl to susitikimo erdvių, susitikimo galimybių turi būti daug daugiau. Dėl to čia kviečiu irgi visus atvirumo ir patiems lankytis, susitikti ir pamatyti, kad ne tik, kad gali, bet ir turi šitie žmonės gyventi mūsų tarpe. Tai ačiū. Dėkuoju ministrui. Sveikatos apsaugos viceministras Algirdas Šešelgis. Ačiū. Na, visų pirma, labą dieną visiems. Noriu padėkoti tikrai komiteto pirmininkiai už galimybę čia būti su jumis kartu ir kalbėti tikrai labai jautrią ir sudėtingą temą. Ir matyt, kaip ir va ministras, jau teko jam laiką trumpinti, turbūt turėtume pasakyti ir mes labai daug apie pertvarką, kuri prasidėjo 14 metais, liktai jinai yra ir iki 20 metų, bet tai toli gražu tuo nesibaigs, nes gyvenime reikės vykdyti tas paslaugas, kurios bus sukurtos ir kad tie žmonės, kuriems reikalinga pagalba, kuriems reikia mūsų šilumos ir atjautos, jie galėtų būti tarp mūsų ir tai tęstųsi natūraliai, o ne, sakykim, taip, kaip buvo iki šiol. Aš, žinodamas, kad laiko nėra daug, tai pabandysiu tik tai trumpai apžvelgti sveikatos apsaugos ministerijos srityje, tai gal daugiau paliesiu sutikusio vystymosi kūdikių namus, kurie yra 5 Lietuvoje. Detalesnė informacija mes pateiksime, turime pranešimą konferencijoje, kurį skaitysime po pietų, tai jeigu ką domins, tai tikrai labai prašom pasiklausyti įdėmiai, ten visi nuveikti darbai bus atspindėti, skaidrių pavidelė, bus galima pasižiūrėti detaliai, kas yra nuveikta, o aš norėčiau labai trumpai paminėti tik tai kai kuriuos pagrindinius aspektus. Tie 5 sutrikusio vystymosi kūdikių namai, kuriuos mes turime, jie taip pat yra įtraukti į tą pertvarkos procesą ir galime pasidžiaugti, kad kada pasikeitė ir civilinio kodekso straipsniai, kurių pakeitimą inicijavo šalies prezidentė ir jie įsigaliojo nuo 17 metų sausio 1 dienos, jau duoda savo rezultatus ir vaikų sutrikusio vystymosi kūdikių vaikų namuose jau yra sumažėję vaikų apie 50%. Na, jeigu būti tikslesniam, tai yra 47% vaikų per metus jau nepateko į sutrikusio vystymosi kūdikių namus, tai mus džiugina, bet galiu
pasakyti ir tai, kad dar dalis vaikų pagal medicinės indikacijas, kuriems nepriklausytų patekti šitos namus, dar jie ir 17 metais pateko. Mes statistiką tą turime, mes aišku pateiksime ir stengsimės, kad kūdikių namai, jie priimtų tik tai tuos, kuriems yra būtinos paslaugos. Na, tuo pačiu norėčiau pabrėžti, kad visi sutrikusio vystymosi kūdikių namai yra asmens sveikatos priežiūros įstaigos. Todėl vaikai į jas turėtų patekti tik dėl medicininių indikacijų. Stacionariniams asmens sveikatos priežiūros paslaugoms gauti. Dabar kol kas yra situacija šiek tiek kita, bet jinai po truputį einama būtent prie jų tiesioginės paskirties ir manau, kad ateityje tiek, kiek jų dabar yra, tikrai nereikės. Na, jeigu kalbėti apie sveikatos apsaugos ministerijos veiksmus, kurie buvo padaryti ir kaip ministras jau ir minėjo, nuo 14 metų tai buvo pradžia, daug yra padaryta, teisinės bazės, keitimas, sukūrimas naujų teisės aktų, būtent kurie leistų daryti pertvarką, yra labai svarbu ir tas etapas, aišku, jis yra iš dalies jau padarytas, bet dar kai kurie teisės aktai irgi laukia savo eilės, nes gyvenimas rodo, kad būtina yra ir daugiau pokyčių, o kaip gerbiame komiteto pirmininkė minėjo, tai tikrai labai didelis skaičius teisės aktų, kurie reglamentuoja būtent visas veiklas ir kurie užtikrina sėkmingą, sakykime, tos pačios institucinės globos perimą prie paslaugų bendruomenėse ir šeimose. Tai jeigu sugrįžtant prie sveikatos apsaugos ministerijos veiksmų, tai galiu pasakyti, kad mes atnaujinom šių paslaugų teikimo indikacijas, diagnostikos ir gydymo metodus, kitos buvo paslaugų teikimo reikalavimus bei organizavimo principus. Taip pat yra nustatyta, kad ankstyvosios reabilitacijos paslaugos būtų teikiamos vaikams iki 7 metų, prioritetą teikiant vaikams iki 4 metukų. Taip pat išplėstos specialistų komandos papildant specialistais, nustatytos minimalus komandos specialistų darbo krūvis, padidintas yra lovadienių dienos stacionaruose, privalomos sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšomis apmokamų vaikų turinčių sunkių sutrikimų ankstyvosios reabilitacijos paslaugų skaičius, padidintos esamos vaikų ankstyvosios reabilitacijos paslaugų bazinės kainos, kas irgi skaitom yra labai svarbu. Taip pat yra išsamei aprašyta išplėstinės specialistų komandos ambulatorinės konsultacijos teikimo tvarkos ir nustatyta nauja šios konsultacijos bazinės kainos. Na, galiu pasakyti, kad kalbant apie siaurėjimą institucinės globos, tai mes planuojam, kad šių metų pirmame pusmetyje vaikų reabilitacijos ligoninė Lopšelis kūdikių namų skyrius, jisai bus nutrauks savo veiklą, tai liks viena įstaiga jau mažiau. Na, turbūt reikėtų paminėti ir tai, kad, kaip ir ministras minėjo, kad labai svarbu, kad tie vaikai, kurie patenka į tą pertvarkos, sakykime, aprėpti ir pateks į paslaugų sferą, kurios bus teikiamos bendruomenė ir šeimose, tai našlaičiai, beglobiai vaikai, kurie turės savo globėjus. Tai yra taip pat ir sveikatos apsaugos ministro, ir socialinės apsaugos ir darbo ministro įsakymais reglamentuoti ir tokių žmonių, kurie galėtų atlikti šitą darbą, reiškia jų atitinkamos savybės ir kad skiriant tokių žmonės, ieškant tokių žmonių, būtų atsižvelgta į tam tikras jų pačių asmeninės savybės, jų pačių stovi, kad vaikai patektų tikrai į patikimas rankas ir jie būtų tinkamai prižiūrimi, jaustų tą šilumą, kurios tikrai instituciniai globoje jiems trūksta. Tai
Tikrai turiu labai daug informacijos, bet žinau, kad laikas spaudžia, nes konferencijos laikas nenumaldamai artėja. Tai dar kartą kviečiu, jeigu ką domina plačiau, mus paklausyti Sveikatos apsaugos ministerijos paruošto pranešimo, kur bus detaliai išdėstyta, kaip Sveikatos apsaugos ministerija dalyvauja šitame procese. Tikimės, kad tikrai bendrom pastangom ir ne tik institucijų, bet ir visuomeninių organizacijų, savivaldybių, pačių mūsų požiūrio keitimosi dėka šita pertvarka bus sėkminga ir mes turėsime tikrai tuos rezultatus, kurie buvo numatyti šitą programą kuriant ir ją dabar vykdant ir tai, ką mes norime pasiekti, bus tikrai pasiekta. Tai ačiū uždėmesi. Ačiū. Tai prašytume gal regionų perspektyvą pristatyti, gerbiamą merą. Ačiū labai. Dėkojame komiteto pirmininkį už kvietimą dalyvauti šioje spaudos konferencijoje. Taip pat džiugu, kad trečiadienį buvo surinktas komiteto išvažiuojamasis posėdis Trevninkose ir pagaliau savivaldybė yra įtraukiama, sakykime, globos pertvarkos šitą eigą, kadangi iki šiol daugiausiai pertvarkos planą rengė, derina pati Trevninkų įstaiga, kur yra pavaldi socialinės apsaugos ir darbo ministerijai ir derina su ministerija. Šiuo metu Trevninkų socialinės globos namuose gyvena 207 protinę negalę turintys asmenys iš 25 Lietuvos savivaldybių. Tik tai 6 asmenys pagal ilgalaikės sutartys yra iš Kaišiadorių savivaldybės, tačiau dar 26 asmenys yra gyvenantis nuo senai, kadangi iki 2007 metų nebuvo sudaromas ilgalaikės sutartys ir sunku atsekti, iš kur jie yra, tai taip pat priskiriami Kaišiadorių rajono savivaldybėje, tai iš viso mūsų savivaldybės gyventojų yra 32, galima sakyti, iš 207. Daugiausiai yra iš Kauno 98 asmenys ir, kaip minėjau, iš viso yra iš 25 Lietuvos savivaldybių. Visai neseniai savivaldybei įstaigos vadovai pristatė pertvarkos plano projektą, pagal kurį dabartinė įstaiga turėtų būti skaidoma į 4 dalis. Tai yra, turėtų būti sukuriami savarankiško gyvenimo namai, kuriuose galėtų gyventi apie 12 dabartinių gyventojų, kurie praktiškai savarankiškai gyventų su tam tikra priežiūra. Toliau turėtų būti reikalingi grupinio gyvenimo namai, tai yra nedideli namai, kuriuose galėtų gyventi po 10 asmenų. Iš viso reikėtų 9 tokių namukų. Ir juose iš viso galėtų gyventi 86 asmenys pagal pertvarkos plano projektą. Taip pat trečio tipo įstaiga reikalinga senyvo amžiaus žmonių namai. Tai yra panašiai kaip senelių namai, tik tai su didesne šiek tiek medicininė priežiūra. Ir juose galėtų gyventi apie 53 asmenys. Ir ketvirto tipo įstaiga specializuoti slaugos globos namai, kuriuose galėtų gyventi 56 asmenys. Čia daugiau būtų teikiama medicininių paslaugų ir paliatyvi slauga. Nors visų tipų įstaigose 24 valandas per parą būtų reikalinga priežiūra. Realiai pagal paties įstaigos direktoriaus vertinimą, tai iš dabartinių 207 įstaigos gyventojų apie 50 tik tai galėtų gyventi savarankiškai, kadangi jeigu, sakykime, yra tikrai senyvo amžiaus žmogus, 75 metai daugiau, tai klausimas, ar verta jį pradėti mokinti gyventi savarankiškai, kuris jau tikrai praradęs visus socialinio gyvenimo įgūdžius ir panašiai. Todėl mes manytume, kad rengiant, derinant pertvarkos planą, tikrai turėtų būti pirmiausia galvojama, kaip racionaliai padėti tiems žmonėms, atsižvelgiant jų interesus, kadangi pats perkelimas, tarkim, į kitas vietovės, į kitus namus,
na, tiem žmonėm gali sukelti taip pat streso, gali iššaukti įvairius paūmėjimus lygų, todėl reikia tikrai viską labai apgalvoti ir atsargiai priminėti sprendimus. Dabar klausimas yra dėl naujos sistemos veikimo. Mes manome, kad ir aš kaip supratau, liktai iš ministro kalbos taip turėtų būti, kad panašiai kaip yra su vaikų institucinės globos pertvarka, iš principo už asmenis turėtų būti atsakingos savivaldybės. Taip kaip dabar už vaikų globą, už globėjų paiešką, parengimą yra atsakinga kiekviena savivaldybė, tai manytume, kad ir šiuo atveju taip pat turėtų būti pirmiausia kiekvienos savivaldybės reikalas. Ir tikrai savarankiško gyvenimo namai, sakykime, grupinio gyvenimo namai galėtų būti steigiami savivaldybėse. Be abejo, pirmiausia, reikia Kauno regione pasikalbėti su visom savivaldybėm, nes iki šiol tokio koordinavimo trūko ir bendrų, sakykime, bendrų diskusijų bei sprendimų paieškos. Nemanytume, kad būtų logiška, sakykime, dabar užkrauti visą atsakomybę tik tai Kaišiadorių rajono savivaldybei, sprendžiant visų tipų šitų asmenų poreikius. Tačiau, kas liečia specializuotas paslaugas, specializuoti slaugos globos namai, senyvo amžiaus žmonių namai, jie jau galėtų būti koncentruojami galbūt tam tikroje vienoje vietoje regione, tai tikrai galėtų būti ir Kaišiadorių rajono savivaldybėje, galbūt ir tose pačiuose dabartiniuose Strėvininkų globos namuose juos pertvarkius šiek tiek ir pritaikius, ir tai būtų tikrai racionalu. Beje, patys Strėvininkų globos namai tikrai turi ilgametę istoriją, panašaus pobūdžio įstaiga veikia tenais nuo Smetonos laikų dar, įsikūrus yra buvusiame Oginskių dvare, tai tikrai, jeigu įdomu, kviečiame atvykti, pasižiūrėti, susipažinti su įstaigos veikla ir kaip tie asmenys gyvena. Tai iš tikrųjų sekantis klausimas yra dėl reformos greičio ir tempo, sakykim. Tai mes manome, kad nereikėtų skubėti, na, sugriauti, panaikinti esamų įstaigų, kol dar nėra pilnai sukurta ir pilnai veikianti naujoji sistema. Visai neseniai, sakykim, į Strėvininkų globos įstaigą buvo atkeltas žmogus iš Vilniaus miesto, kuris tikrai galėtų gyventi šeimoje ir tikrai nėra labai didelė negalė. Tačiau matyt, Vilniaus mieste kol kas nėra sukurta dienos centrų reikiamų, nėra matyt sukurta atokvėpio paslaugų ir tada lengviausias sprendimas yra siųsti globos įstaigą. Tai pirmiausia, matyt, reikėtų nustoti siūsti tokius asmenys į globos įstaigą, o paskui jau galvoti, kaip pertvarkyti ir dėl tolimesnės globos įstaigos veiklos. Tai kadangi čia laikas baigėsi, tai tikrai labai linkėtume nepriminėti skubotų sprendimų, atsižvelgti, paskaičiuoti dėl tų pačių, sakykime, reikalingą namus naujus statyti ar esamus pertvarkyti, tai turėtų būti rengiami investiciniai projektai, atliekama išsami ekonominė analizė, paskaičiavimai, kas yra pigiau. Ir kaip minėjau, tikrai dėl savarankiško gyvenimo namų, grupinio gyvenimo namų, čia manytume, kad turėtų kiekviena savivaldybė pirmiausiai rūpinti savo asmenimis ir steigti reikiamus ir dienos centrus, ir socialinių paslaugų centrus, jeigu tokių trūksta, o specializuotos paslaugos jau galėtų būti koncentruojamos tam tikrose vietose. Tai ačiū labai. Dėkojame, merui. Vaikų ir paauglių socialinių centrų direktoriui Gita Pukienė. Ačiū. Vaikų ir paauglių socialinis centras vykdė tuos bandomuosius projektus paslaugoms. Ir mes turėjome palydimoje globą jaunuoliams nuo 16 metų amžiaus, turėjome kompleksinę pagalbą motinoms, auginančioms vaikus iki 3 metų amžiaus ir bandomuosius būdinčius globotojus Vilniaus regione. Iš tikrųjų, šios paslaugos labai pasiteisino ir davė tikrai didelę naudą. Palydimoji globa jaunuoliams tai reiškia, kad mes jaunuolius nuo 16 metų apgyvendinome butuose, po 6 jaunuolius ir tikrai jaunuoliai pasikeitė kardinaliai. Jų elgesys pagerėjo tikrai labai akivaizdžiai. Ir ką patys jaunuoliai sako, kad jie turėjo galimybę pasijusti savarankiški.
ko jie negali pajausti gyvendami globos namuose, gyvendami šeimynuose. Taip pat jie akcentavo privalumą, kad jie gyvena tarp savo bendramžių ir gali priimti sprendimus patys, kurti savo taisyklės ir jaučiasi tikrai atsakingi už savo gyvenimą. Tai manau, kad jaunuoliams tai yra labai svarbu, kad jie išėję iš globos sistemos galėtų pajusti, kad jie patys yra atsakingi ir išmoktų jaustis atsakingi už savo tolimesnį gyvenimą. Tai manau, tai yra svarbiausia išmokyti jaunuolius, kurie yra patekę į globos sistemą, kad jie gebėtų gyventi išėję iš tos globos sistemos. Nes ką dažnai padaro ir kokias klaidas padaro globos namai, kad vaikams viską privalo suteikti. Ir nes tą reglamentuoja normos, higienos normatyvai, globos normos. Ir vaikai viską turi gauti, jiems turi būti užtikrintos visos paslaugos. Jaunimo namuose vaikai turi viską susikurti patys. Jie gauna finansavimą, jie patys pradeda mokyti skaičiuoti savo finansus, patys pradeda jausti atsakomybę už savo tolimesnį gyvenimą. Kita paslauga, kurią mes įgyvendinome, tai buvo kompleksinė pagalba moterims auginančioms vaikus iki 3 metų ir atsidūrusioms krizinėje situacijoje. Ir paslaugas gavo 14 mamų su 20 vaikų. Projektas tikrai buvo labai sėkmingas, tik labai gaila, kad labai trumpas. 6 mėnesiai tik buvo projektų įgyvendinimui, tai labai didelių pokyčių negalėjom pasiekti, nes dėl trumpo projektų įgyvendinimo laiko, tačiau 86% mamų kartu su savo vaikais grįžo į savo aplinkas. Jei nebūtų to projekto, tai galėjo būti, kad visi vaikai būtų paimti iš mamų į globos institucijas. Kitas dalykas, šis projektas valstybei, savivaldybėms yra labai naudingas, nes vieną mamą apgyvendinti su vaikais yra daug pigiau, negu vieną vaiką apgyvendinti globos sistemoje. Tai tikrai turėtų atkreipti savivaldybės dėmesį ir skelbti viešuosius pirkimus perkančią paslaugą. Kitas mūsų projektas bandomasis, tai buvo socialinių globėjų, dabar būdinčių globotojų paslauga Vilniaus regione. Šiai dienai mes turime 24 būdinčių globotojų šeimas, kuriuose auga 28 vaikai, netekę tėvų globos. Nuo projekto įgyvendinimo pradžios, tai yra nuo 2017 metų gegužės mėnesio, 44 vaikai buvo apgyvendinti būdinčių globotojų šeimoje. Iš jų 18 kūdikių. 16 vaikų išėjo gyventi pas įtėvius, globėjus ar grįžo į biologinę šeimas. Iš tikrųjų, nauda šio projekto yra labai didelė. Ir tikriausiai nėra ką kalbėti, kai kūdikis iš ligoninės patenka į šeimą, jo priežiūra yra pilnai užtikrinta, jis formuojasi prieraišumas ir toks išmylėtas kūdikėlis 3 mėnesių patenka į tėvių šeimą ir toliau puikiausiai vystosi ir jo raida nėra sutrikusi. Tai mes tikrai labai skatiname šviesti žmonės ir sakyti, kad tai tikrai yra geras darbas. Ir jis yra pakankamai pelningas šiai dienai, nes savivaldybės labai gerai moka dabar būdintiems globotojams už šią paslaugą. Ir aš žinau tikrai, kad Vilniaus miesto savivaldybė skiria būdintiems globotojams 832 eurus. Tai yra tikrai didelis atlyginimas, kad vaikas galėtų gyventi šeimoje. Tai tikrai labai skatinu visus Lietuvos žmonės pagalvoti, ar negalėtų į savo šeimą priimti dar vieno vaiko, nuskriausto likimo, o mes būsime šalia ir visada jiems padėsime. Tai tikrai labai svarbu numatyti ir finansavimą globos centrams, nes dabar yra numatytas finansavimas tik būdintiems globotojams ar socialiniams globėjams, bet apie globos centrų finansavimą kol kas nėra numatyta jokių lėšų. Tai labai svarbu tą numatyti ir kad savivaldybės apie tai galvotų. Nes be gerų specialistų nebus ir būdinčių globotojų šeimų, nes jiems reikalinga pastovi pagalba, konsultacijos ir mokymai. Tai tikrai šie projektai yra geri, paslaugos tikrai yra reikalingos. Ir manau, kad kaip ministras minėjo, visa tai prisideda prie tos užtvankos statymo, kad vaikai nepatektų į globos instituciją. Ačiū. Ačiū labai. Ir prašytume Danas Migaliovas. Labą dieną, gerbiamas ministrė, gerbiama komiteto pirmininkė. Aš išgirdau daug labai pozityvios informacijos ir suprantu, kad stengiamasi padaryti daug, bet kadangi apie globos namus ir apie pagalbą neįgaliesiems, aš kalbu nuo 91 metų, 91 pabaigoj, 92 pradžioj mes atlikom pirmąjį monitoringą ir važiavom į Ventos socialinės globos namus ir į Jurdaičius, tai ką mes pamatėme.
matėm, buvo daug straipsnių, iki šiol aš viską išsaugojau. Nu, ačiū Dievui, po 20, beveik 30 metų nepriklausomybės reikalai kažkiek tai pajudėjo į priekį. Aš išgirdau tik tai nerimo, didelį nerimo skambutį iš Kaišiadorių rajono mero. Ir aš turiu labai daug klausimų. Pirmiausia, kodėl vis dar arti 200 neįgaliųjų laukia to eilėje? Pirmas klausimas. Antras klausimas, mes šiandien kalbam ir ačiū Dievui, kad kalbam, labai gerai, kad apie vaikus kalbam, bet kalbam tik apie 6000 gyvenančių socialinės globos įstaigose. Mes išdažėm sienas tose įstaigose, daug investavom ir taip toliau išmokėm žmonės to išmokto bejėgiškumo ir jie nemoka gyventi savarankiškai ir kaip meras minėjo, galbūt daugelis jų ir jau nepajėgs, o kur dar kiti nematomi tie arti 40000 neįgaliųjų, proto ir psichikos visiškos negalės žmonių. Apie 40000 šeimų namuose prižiūri tokius žmonės ir šeimos ir šiandien gauna epizodinę pagalbą. Kodėl taip drąsiai kalbu? Todėl, kad aš esu pati tokia mama, mano sūnui 38 metai, jis visiškos negalės jaunas žmogus ir aš žinau, ką reiškia prižiūrėti žmogų 24 valandas per parą. Taigi, tai mano klausimas yra toksai, savivalda, viskas tvarkoj, kada pagaliau politiniam lygmenį bus susitarta, kas finansuos ir kokiom formom dvigubą globos sistemą. Todėl, kad reikia kalbėti apie labai didelius pinigus. Yra sena išlikusi sistema, mes tų žmonių niekur nepadėsim ir turim padėti jiems oriai gyvent, bet mes lygiai taip pat turim pradėti galvoti apie orų šeimų ir neįgaliųjų šeimose gyvenimą. Taigi, iš kur atsiras pinigai? Kitas dalykas, baiminamasi dėl didelių investicijų į pastatus, formas mes pakeitėm, turinys sunkiai keičiasi, visuomenės nuostatos neigiamos. Tai galvočiau, vienintelis būdas yra daugiau kalbėti ir labai gera, gerbiamas ministrė, ta jūsų praktika, kad veš žmonėm rodyt, kad nieko baisaus neatsitinka. Žinau negerą atvejį per televiziją nuskambėjusį atvejį, kaip vaiką metą iš mokyklos, vien todėl, kad jis iš globos namų ir ten kažkas tai blogai atsitiko mokykloj ir jį dabar metą iš mokyklos ir vėl skyrė įdingą mokymą į namus. Ir aš noriu paklausti šiandien gerbiamas ministrė, mes jau daugiau negu metus atvirai kalbam apie taip, kada pagaliau valstybė paskelbs moratoriumą. Ir ne vienas neįgalusis nebus apgyvendintas, aš nenoriu naudoti to žodžio, kaip sako, išsiųstas arba patalpintas, bet apgyvendintas ne savo bendruomeniai, o didelėse socialinės globos namuose. Galbūt šita politinė, šitos kadencijos valdantieji politikai priims politinį sprendimą ir žmonių kaip daiktų nešsiuntinės iš vienos vietos į kitą. Antras dalykas, didelį nerimą kelia, aš labai džiaugiuosi, kad vyksta realūs pokyčiai vaikų globos sistemoje ir ačiū Dievui, kad taip vyksta, bet norisi daugiau dėmesio ir pagalbos ir palaikymo neįgaliųjų dalyvumui per įvairias nacionalinės programas apie galimybės patiem neįgaliesiems dalyvaut priimant į visus sprendimus. Ir neįgaliųjų bendruomenė nori būti išgirsta. Ačiū. Ačiū labai. Ministrė, jūs gal atsakysit, nežinau, konferencijos metu, nes laiko yra iš tikrųjų kelios minutės lygų ir galbūt klausimų iš auditorijos. Taip, prašau. Jo, tai ačiū labai kolegoms. Tikrai aš labai vertinu visas pastabas, labai vertinu ir konstruktyvumą, kuris yra ir iš mero pusės, ir iš nevyriausybinio organizacijų, iš Seimo komiteto ir partnerių. Tai tikrai dėkoju už tai. Aš dėl strėvininkų ir dėl tų iškeltų mero minčių, kur aptarė, kad specializuotos paslaugos galėtų būti konkrečioje savivaldybėje, tuo tarpu tos tie grupinio gyvenimo namai tikrai ta našta turėtų būti pasidalinta. Ir iš tiesų šitų keliu keliaujama, tiesa, su Kaišiadorių savivaldybė ir kitome,
kaip čia, dar neturėjom šitos diskusijos, tačiau duosiu pavyzdį Telšių, ten, kur yra Dusėkių globos namai, tai iš tiesų turėjom diskusiją su 4 savivaldybėm, iš kurių daugiausia gyvena Dusėkių globos namuose ir ten kaip tik dalinomės tą naštą būtent grupinio gyvenimo namų, o taip pat ir užimtumo centrų, nes neužtenka tik tai perkelti žmonės, svarbu, kad jie dar būtų ir užimti, kad jie bendruomenėje turėtų užimtumą, ne tik sėdėtų, kaip kad sėdė dabar institucijose, nesėdėtų tose bendruomeniniuose grupiniuose gyvenimo namuose. Tai tie procesai, jie vyksta tiesiog dėl mūsų tokio resursų kiekio žmogiškųjų, kiek mes galim pasidalinti, tas laikai išsidėsto netolygi, ne su visais vienu metu galim tai aptarti, tai dėl to paruošti pertvarkos planai, tai yra projektai, bet tie projektai bus derinami regioniniu pagrindu su įvairiom savivaldybėm. Tai šitas tikrai geras siūlymas ir mes tą praktikuojam. Dėl moratorimo aš... Matot, mes iš tiesų esam, nu, tokiam dvigubam spaudimui. Kada kitas spaudimas sako, neskubėkit, nes esam nepasiruošę. Ir iš tiesų yra šita situacija tokia. Dėl tų žmonių, konkrečių asmenų, kurie gyvena globos įstaigose, mes turim skubėti. Dėl kiekvieno vaiko turim skubėti, dėl kiekvieno kūdikio turim skubėti, kad kiek galima trumpiau gyventų institucijoje, nes kiekviena diena turi savo neigiamą poveikį. Lygiai taip pat su negalė žmonėmis. Kiekviena diena turi neigiamą poveikį, kaip kad Ana sako, mes nugalinam žmonės, jie išmoksta būti neveiksmus. Neveiklus, pasyvus, vartotojai tik tai. Ne? Tai turime skubėti dėl to kiekvienos mens. Bet didžioji problema, ką Dana ir įvardina, ir taip pat ir meras įvardina, būtent tų paslaugų bendruomeniai trūkumas, kuris, kol mes šito tinklo pilnai neišvystysim, to negalim sustabdyti eilių. Ir dėja, aš tą turiu pasakyti, nors aš esu pats už moratorimo paskelbimą, tikiuosi mūsų kadencijoje mes paskelbsim šitą moratorimą. Ačiū labai ir kviečiu visus į konferenciją. Dėkui. Ačiū labai visiems, mūsų visų čia dalyvavusių vardu.